Pirmą kartą aš teisėjo kabinete, galiu pasakyti, tam Rūbinėje niekad nebuvęs. Neužėjai. Prieš 6 metus. Noriu pasakyti prieš televiziją, kad jokio poveikio nedarei. Kada įkurta Lietuvos krepšinio lyga? 93 metais. Kuriame Europos mieste yra futbolo komanda, kuri irgi vadinasi Juventus? Į tą Turinę. Aš reikia ką keičiu? Aš galvau, kai iš eilės, aš sakiau, dabar tu sakai. Kuriai partijai priklauso Utenos miesto meras? Socialdemokratą. Kas treniravo Juventus debiutiniame LKL sezone? Pročkauskas. O čia tai komandinis darbas. Komanda, kuri eliminavo Lietuvos rinktinę 2001 metų Europos čempionate? Latvija. Čia net keista tokius trenerius užduot klausimus. Pats buvau. Rezultatyviausias visų laikų LKL žaidėjas? Rolandas Maturis. Šiaip tarp kitko, ten, nežinau, Rolandai, ten kažkas negerai, reiks įsiaiškinti, nes aš ten antroji vietoj, bet ten kažkur sakė, yra toks kabliukas, kad aš galiu būti. Reiks dar grįžti man šiais metais dėl tų ten 20 taškų. Kuriame mieste vyko pirmoji LKL žvaigždžių diena 1994 metais? Man atrodo, Panevėžy. Teisingai, šitą atsimenu dar žiūrėjau. Kiek Utenoje yra gyventojų? Treneriu, pabandykit spėti jūs geriau. Vis tiek, tai aš uteniškis, tai daugiau mažiau turėčiau pataikyti. 30 tūkstančių. 27. Negražu apie Uteną man atsakinėti, o jeigu dar neatspėsiu. Kiek medalių per visą savo istoriją Europos čempionatuose yra iškovojusi Lietuvos rinktinė? Na, čia geras. Čia reikia greit paskaičiuoti. Vienas aukso, du sidabro, vienas bronzos, 4. 4. 6. 7. Tai ką čia nesusigaus, buvo visą olimpiadą. Aš irgi kažkaip galvojau. Kas pataikė lemiamą tritaškį 2011 metų Europos čempionato ketvirtfinalyje Lietuva-Makedonija? Ilievskis. Bet tai kadangi paskutinė vienodai, tai 5,5, 4,5 laimė. 5,5. Tėtėt kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas.